Jie kitas, irgi turbūt nemažiau įdomus pasakojimas. Šiandien lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba kartu su Seimo žmogaus teisių komitetu surengė diskusiją dėl translyčių asmenų už teisų užtikrinimo Lietuvoje. Arnas Mazėtis mums pasiruošęs papasakoti, kas tai yra translyčiai asmenys ir su kokiomis problemomis jie susiduria. Arnai, prašom. Sveikas, Jūrai, mano pašnekovas Lietuvos gėjų lygos žmogaus teisų politikos koordinatorius Tomas Vytautas Raskevičius. Sveiki. Sveiki. Tai, Tomai, pradėkime nuo to, su kokiomis problemomis pirmiausia susiduria translyčiai asmenys Lietuvoje. Pati aktualiausia problema šiuo metu translyčiams asmenims yra tas, kad dauguma translyčių asmenų turi asmens tapatybės dokumentus, kurie netitinka jų realios išvaizdos. Ir iš tikrųjų mes dažnai nepagalvojom, ką reiškia neturėti dokumento, ar ne, kurie atspindėtų mūsų išvaizdą, nes dokumentus mes rodome labai dažnai. Atsimdami siuntinį banko pašto skyriuje, atidarydami banko sąskaitą. Ir kai translyčiai žmonės rodo dokumentus, kurie netitinka jų tikrosios tapatybės, yra galvojama, kad jie arba klastoja tą tapatybę, ją pavogė, arba tiesiog paaiškėjus translyčiai tapatybės faktui, na tie žmonės susiduria su diskriminacija. Labai didelių socialinių priešiškumų. Todėl pas pagrindinis prioritetas šiuo metu translyčiams asmenims yra galimybė pasikeisti asmens tapatybės dokumentus. Bet ta, jeigu gerai dabar atsimenu, leidžiama pasiekti įmanoma, tiksliau neleidžiama pasiekti įmanoma tik teisiniu keliu per teismus Lietuvoje. Taip. Iki šių metų Lietuvoje galioja praktika, kai asmens tapatybės dokumentai keičiami tik po užsienio atliktos chirurginės lyties pakeitimo operacijos. Šiuo metu teismai, būtent Vilniaus apylinkės teismas, priėmė labai du progresyvius teismo sprendimus, leidžiančius translyčiams asmenims pasikeisti asmens tapatybės dokumentus be privalomo chirurginės operacijos reikalavimo, remiantis tik tai psichiatro diagnozę. Na, bet tai vis tiek tai yra tik teisinis kelias kol kas. Taip. Ilgoji perspektyvoje šį kelią reikėtų sureguliuoti ir administracinė tvarka, kad žmonės, kreipdamiesi į civilinės metrikacijos skyrių, galėtų tą padaryti, bet prieinamojo laikotarpiu tokia teismų pozicija yra labai sveikintina. Kaip Europoje vertinama, kad Lietuva nevykdo Europos žmogaus teisų teismo sprendimo, kuriame teigiama, jog ir paskelbta, kad mes neužtikrinam translyčių teisų? Taip, sprendimui vėl prieš Lietuvą yra taikoma sustiprintos priežiūros procedūra. Žmonių kalba kalbant, vyriausybė kas 6 mėnesius Europos tarybai atsiskaito, kaip sekasi gyventi šį sprendimą. Ir iš tiesų Lietuva yra maža valstybė, o turi 2 sustiprintos priežiūros procedūras. Viena yra L prieš Lietuvą, kita Paksas prieš Lietuvą. Bet turint omenyje, kad Lietuvoje požiūris į Europos tarybą yra teigiamas ir Europos žmogaus teisų teismo sprendimus taip pat jie verčiau, sakyčiau, skatina, o ne kliudo pasiekti tam tikrų žmogaus teisų pokyčių Lietuvoje. Na, translyčių tema tarp politikų jau panašu tampa nebe tabu tema. Prasidėjo šiokios tokios diskusijos, kaip jūs vertinat, kad na, tai jau pagaliau tampa nebe kažkokia ne mus liečiančia tema, ne mūsų problema. Iš tikrųjų vertiname labai teigiamai, vertiname, kad viešasis diskursas taip pat keičiasi, nes ilgą laiką kalbėdami apie translyčius asmenis, mes dažniausiai kalbėdame apie lyties keitimo operacijas. Bet reikia suvokti, kad operacija yra tik viena iš didelės dėlionės detalių ir daugumai translyčių asmenų yra aktualios ne operacijos, o būtent asmens tapatybės dokumentai. Ir atsižvelgiant į tai, kad šis diskursas keičiasi ir kad politikų požiūris tampa kol kas aktualesnis, suvokiama, kad tai yra ne iš išorės primesta problema, tai kalbame apie Lietuvos Respublikos piliečius, kuriems būtina integruotis į mūsų visuomenę sklandžiai ir efektyviai, tokie pokyčiai yra labai sveikinti. Tomai, kaip pats apibūdintume translyti asmenį, kas tai yra, kaip paprastam žmogui paaiškinti, na, kiti pasakys, kad nu ir kas čia yra dabar blogai. Translytis asmuo tai yra toks žmogus, kurio biologinė lytis netitinka jo socialinės lyties. Tai reiškia, žmogus jaučiasi kitos lyties, negu yra įrašyta jo gimimo liudijime kitaip negu lytis, kuri yra žmogui priskirta biologiškai. Kai mes kalbame translyčių žmonės, mes labai koncentruojamės į jų lytinę tapatybę. Bet reikėtų nepamiršti, kad tai yra tokie pat žmonės, kaip ir visi kiti visuomenės nariai. Na tik jie turi tokį delikatų aspektą, tokį delikatų klausimą, kurį ėmusis tam tikrų ryštingų žingsnių galima labai lengvai išspręsti ir sudaryti sąlygas tiems žmonėms gyventi, džiaugtis ir siekti tiesiog, kad jie būtų laimingi. Sveikatos apsaugos ministras yra teigęs, kad nenutuokia, ką reikėtų daryti šioje srityje, bet nuomonė pasikeitė po susitikimo su jumis. Kas įvyko? Ko tikitės iš šio ministro? Mes esame labai pozityviai vertiname tai, kad balandžio 26 dieną sveikatos apsaugos ministras mus pasikvietė tiesiogiai susitikti. Tame susitikime dalyvavo ir translyčiai asmenys. Tai manau, kad tai leido ministrui labai iš esmės susipažinti su problematika ir leido sudėlioti tam tikrus aspektus. Būtent, kad operacijos nėra prioritetas, o prioritetas yra tam tikros pirminės sveikatos priežiūros paslaugos. Aš kalbu apie psichiatrinę diagnozę ir pakaitinę hormonų terapiją. Ir manau, tai leido suidentifikavus tam tikrus konkrečius žingsnius, leido suprasti, kad problema galbūt nėra tokia sudėtinga.
sudėtinga, kaip gali iš pirmo žvilgsnio pasirodyti. Na, tikėkime, kad diskusijos, konstruktyvios diskusijos esės ir toliau. Ačiū Jums, Jūrai, grįžtame į studiją.